Pasakykite, kaip tikrinsite, ar veikia stabdžių šviesos signalai? Norint patikrinti, ar veikia stabdžių šviesos signalai, vienam yra šiek tiek sudėtinga. Na, reikėtų privažiuoti prie kažkokios sienos ar pastato, kur matytųsi atspindys, ar veikia. Galėčiau nebent užsidėti kažkokį sunkesnį daiktą ant stabdžių ir pažiūrėti, ar tie stop žibintai šviečia. O realiausias variantas turbūt būtų paprašyti, kad kažkas pažiūrėtų arba tiesiog paspaudinėtų stabdį, kol aš pažiūrėčiau, ar tie visi žibintai užsidega paspaudus stabdį.